Gūdžiais 2011-aisiais kovo 14 dieną pasaulį išvydo mažiukas projektas skirtas gameriams – žaidimų balsas. Nors ir mažytis, bet su didelėmis fantazijomis. Nuo to laiko prabėgo daug vasarų. Mūsų hobis tapo rimtų užsiėmimu, kuris ką tik atšventė 7 metų gimtadienį. Spėjome ne tik 3 kartus pakeisti formatą, bet ir pasiekti beveik 60 tūkstančių prenumeratorių YouTube portale, bei 25 tūkstančius draugų Facebook'e. Galiausiai šį rudenį gimė ir žaidimų balso radio laida. Ar čia jau mūsų dangus? Atsakome tvirtai – ne. Pradedame naują etapą. Nuo šiandien startuoja nauja mūsų projekto dalis – internetinės televizijos kanalas, skirtas tik jums, kompiuterinių žaidimų mėgėjams. Pasitikite išskėstomis rankomis – GGTV! Sporto naujienos, interviu su garsiais žmonėmis, organizuojami turnyrai, įspūdžiai iš viso pasaulio, TV serialai, filmai, tiesioginės transliacijos – visa tai GGTV duona ir druska. Kiekvieną dieną 24 valandas per parą galėsite mėgautis gameriams aktualiomis laidomis. Pirmadienį ir trečiadienį rodysime specialią analitinę laidą, kurioje apžvelgsime svarbiausias gamingo industrijos naujienas. Antradienį ir ketvirtadienį bus skirti e-sportui. Tuo metu kalbinsime visame pasaulyje gerai žinomas elektroninio sporto asmenybės, apžvelgsime įdomiausius rezultatus, o gal net leisime jums laimėti keliones į įvairiausiose pasaulio vietose vykstančius turnyrus. GGTV – tai daugiau nei senasis žaidimų balso projektas. Šiame kanale rodysime būtent gameriams skirtus serialus bei filmus. Žinoma ir anim. Rasime laiko ir Twitch transliuotojams. Bus tam skirtas laikas, kai patys žiūrovai galės kurti GGTV turinį. Dėl YouTube suteikiamos tiesioginės transliacijos funkcijos, GGTV bus online visą parą, o tai reikalauja nemažai lėšų. Su džiaugsmu norime pranešti, kad šią problemą pavyko išspręsti padedami užsienio kompanijų. Reikalingų pinigų studijoms, kelionėms ir atlyginimams skirti sutiko viena didžiausių kompiuterinės technikos gamintojų – kompanija MSI ir Elono Musko startuoliams skirtas finansavimo fondas Greenlight. Dėkojame šiems partneriams bei įmonei Revolut, kuri pati pasiūlė tapti GGTV oficialiu banku, padėsinčiu tvarkyti su finansiniais reikalais. Norite tapti to dalimi? Jau dabar galite siųsti savo paraiškas elektroniniu paštu ggtv@žaidimubalsas.lt arba apsilankykite oficialiame kanalo tinklapyje ggtv.žaidimubalsas.lt. Ateitis jau čia, GGTV jūsų ekrane. Esate pasiruošę ar ne? Žaidimų balsas nestovi vietoje. Tobulėjame kasdien. Norime padėkoti visiems mūsų žiūrovams ir linkime jums geros dienos. Tikimės, kad prie geresnės nuotaikos prisidėjome ir mes. Bye bye!